Kalbinu maestro, labai gerai žinoma repo atlikėja Amplua. Geriausia visatos. Geriausia visatos, ne tik grupių, bet ir solinio repertuaro. Nemanau, kad yra žmonių, kurie klauso repo ir nežino šito Amplua, tai yra Pušas. Pušai Dinamitas viena labai graži, didelė hip-hopo šventė, kuri turi labai didelės ir įdomias istorijas. 8 metus šitas festivalis nevyko ir dabar vėl vyksta. Ką tau reiškia šitas festivalis? Kaip jums, kaip atlikėjų, dabar vis tiek jau esat žiūrovo perspektyvoje, bet vis tiek matot ir iš Zenito Bandžius lipo ir kiti atlikėjai. Bendžius, atsiprašau. Ką jums reiškia visa šita emocija, visas šitas renginys? Čia reikia žiūrėti kamerą ar dzin. Kur norite? Gerai. Tai va, motherfuckeriai. Juokauju. Tai yra hip-hopo šventė. Penktadienį ne hip-hopo, šūdmalių šventė. Šeštadienį yra hip-hopo šventė. Kiekvienais metais aš čia būnu. Buvau, esu ir būsiu hip-hopo šventėj. Patikslinsiu, kodėl tai hip-hopo šventė. Todėl, kad šeštadieniais, ne penktadieniais. Penktadienis gaidys, ten gaidys, šiaip ten gaidžiai vien. O šeštadienį yra zaibys, ahujenai viskas. Čia susirenka visi dedai. Susirenka visi hoperiai. Net ir jaunimas, kuris turi gerą skonį. Aš tave vaišinu alum dėl to. Tu šaunuolis. Už vairo. Iš Klaipėdos atvažiavau. Nieko, sutvarkysim tos klausimus. Tai vat, dar senos mokyklos vyrai. Taip. Jeigu rimtai jo, tu nevartok, viskas gerai. Nereali šventė, labai gera šventė. Šeštadienį susirenka visi bernai, visi geri bernai. Mes čia geriam alų, bučiuojamės, linksminamės, leidžiam laiką, kuris užtruks iki antradienio, kažkur trečiadienio. Suvažiavo Londonas, suvažiavo Airija, be lietuvių vietinių, taip kad yra... Tai parodo, kad yra hip-hopas, ir jis visada... Tai yra amžinai gyvas. Tai be abejo. Prieš metus šitam renginį aš turėjau interviu. Kažkur čia, kažkam telikė, nežinau, neatsimenu. Ir aš norėjau iš čia išvaryti, nes aš pažiūrėjau playlistą, šūdas groja. Pusė šūdas, pusė neblogų vyrukų savų. Galvoju, žinai, pabūti ar ne. Ir aš taip užsilikau, Freestarsus išgirdau. Tada supratau, kad tai yra kažkas tokio, kas grąžina visą flow, visą grūvą ir visas vertybės ant žemės. Nuo šitų kosmonautų. O baigėsi tuom, kad tą dieną sutikau savo mylimą žmogų. Tai kiekvienais metais aš būsiu Dinamite, nes tai yra mūsų šventė, net šeimos, nes muzika ir menas vienyje, o ne daužo. Faktas. Pradėsiant temą apie kosmonautus, man labai įstrigo ta žinutė jūsų pasakyta po mano apdovanojimų prieš keletą metų. Ir aš pats visą laiką orientuojuos tą mintimi, kad repas yra, nieko neįžeidžiant, yra šūdo repas. Ne, žiūrėk, neskirk, žiūrėk, labai blogai. Tu neišmanai muzikos. Repas yra... Mumble repas, atsiprašau. Va, čia skirk dalykus. Aš repą pasakiau. Repas. Atsiprašau. Trepiniai bitai yra superiniai bitai, visi juos naudoja. Mumble repas, dėl to ir yra vadinasi mumble repas. Į lietuvių kalbą tai išvertus, tai gaidžių repas. Tai vadink gaidžių repą. Ir valio. Tai yra gaidžių repas, o yra normalus repas. Ir viskas. Ar čia yra dar klausimų kam nors? Nėra. Ar yra dar motherfuckerių? Nėra klausimų. Ačiū tau labai. Einam pas lygerį savo.